seksualinių mažumų terminas yra pseudo terminas, nes tai sukurtas pagal tai, su kuo aš guliu lovoje. Tai atsiprašau, yra mano reikalas. Bet dabar mūsų visuomenė yra tiek seksualizuota, kad iš tikrųjų mes prieinam prie reikalavimo iš esmės legalizuoti pornografiją. Visi yra seksualizuoti. Seksas yra vartojimo prekė. Taip. Vartojimo prekė. Bet tas visų pirma liečia ne homoseksualus. Taip, tai liečia visus. Tai dabar, jeigu tu paimi homoseksualus, kurie yra iš tikro nedidelė dalis visuomenės, taip, ir specialiai jiems perkeli taip, atsakomybę už tai, kas dedasi. Visi šitie posakiai, kad vat, būtent homoseksualai tokie, vat, jų paradai provokuoja. O reklama su papais prie vairo, ta prasme, taip, neprovokuoja. O pavyzdžiui, reklama Krekenavos, kai norisi mėsos, neprovokuoja. Kristina Zamarytė Sakavičienė, kuri Laisvosios visuomenės instituto direktorė yra, ir Lietuvos Respublikos Seimo narys Povilas Urbšys, kuris ir pasiūlė būtent temą šitam mūsų pokalbį. Žiūrime, kas vyksta vakaruose, bet žiūrime, mėgdžiojame tas, kas geriausia, bet kažkokius tai, nepykit iškrypimus. Tos liberalios jėgos, kurios vat, dažnai labai kartu eina tiek LGBT, tas judėjimas, kuris siekia iškreipti tą, sakykime, šeimos institutą, ir, sakyčiau, netgi, tiesiog jį sunaikinti. Jie atvirai pripažįsta ideologiją LGBT, kad jų galutinis tikslas nėra padaryti šeimą pasiekiamą visiems, bet tiesiog, kad iš viso šeima, kaip toks institutas išnyktų, nes jį neva varžo ir nepagristai riboja žmonių laisvę. Juose mes galime išvelgti tam tikrą siekį, sakykime, kontroliuoti žemės populiaciją, kad jinai nedidėtų. Bet yra ir kiti galimi siekiai. Kodėl taip siekiama, kad tas žmogus būtų vienišas ir neturėtų nei vaikų ir neturėtų tos šeimos, arba ta šeima būtų tokia, kad vat, susitikau ir paskui, kai jau nebepatinka, išsiskyriau. Tai The Guardian yra padaręs tokį tyrimą, kad vienišas žmogus yra labai geras vartotojas. The Guardian padarė tokį tyrimą, kuris nustatė, kad žmogus, kuris gyvena vienas be vaikų, neturi tam tikrų įsipareigojimų šeimai, kaip taisyklė yra geresnis vartotojas. The Guardians tai yra liberalus žinių portalas, kuris tokių tyrimų tikrai nedaro ir iš tikrųjų pasižiūrėjus, ką jie daro, tai jie taip, jie rašė straipsnius apie tai, kad kas yra geriau ekonomikai šeimos ar žmonės, kurie neturi šeimos. Ir visi tyrimai aiškiai rodo, kad iš tikrųjų žmonės, kurie yra šeimose, jie automatiškai vartojo daugiau, o ne tai, kad vieniši žmonės vartojo daugiau. Ar aš vienas žmogus suvartosiu daugiau, negu jeigu aš turėčiau žmoną, dar du vaikus. Krikščionybė pastatė puikų pagrindą kapitalizmui reikštis. Ir, šeimos vertybės, religija, jie visą laiką, naudojo tą šeimos modelį, kaip, tuomet yra lengviau, kontroliuoti žmonės ir tai yra daug naudingiau ekonomikai. Jam svarbu mada, jam svarbu pramogos, jam svarbu patogumas ir prabanga. Ir tas žmogus, kuris turi šeimą, jis jau elgiasi kitaip su savo finansais. Todėl ekonomistai mato, kad už to siekio sunaikinti tą šeimą kaip institutą, tą moralinį įsipareigojimą visam gyvenimui, slypi ir tam tikri didžiulių stambių korporacijų interesai, nes toks vartotojas yra patogus ir naudingas ekonomiškai toms stambioms korporacijoms. Tai gal tiek. Kažkokia tai homoseksualų šeima turime, ar mes turim gintą savo tautą ir savo valstybę, nuo tokių, nesakysiu klaunų, čia susitrauksiu kažkokią nemalonę, bet norėtume savo išreikti, turim savo vertybės, turim savo tradicijas ir ką mums ten reikalinga. Tai santuoka yra naudinga tiek šeimos nariam, tiek ir yra valstybei. Ji prisideda prie tos bendro visuomenės gėrio.
Todėl valstybė yra teisinga privilegijuoti, išskirtinai puoselėti tą tokią sąjungą, kuri yra naudinga tiek šeimos nariam, tiek piliečiam tos valstybės. Taigi vyksta mokslinė diskusija. Bet jeigu jūs paskaitytumėte populiarią žiniasklaidą vakaruose, tai tos diskusijos nematytumėt. Tai yra seniai priimtas faktas, kad love is love. No, it doesn't matter, ar tu gyveni su dviem tėveliais, ar su dviem mamytėm, ar su mamytė ir tėveliu, ar su mamytė ir šuneliu. Meilė yra meilė. Mokslas seniai įrodė, skirtumų nėra.